Sveiki visi žiūrintys Lietuvos ryto televiziją, mūsų eteryje ir pasaulyje nauja diena. Apie tai, kas svarbiausia, artimiausia valanda jūsų dėmesioj. Na, o laidą pradėsime nuo pandemijos grimasų mūsų šalies ekonomikai, kaip pavyksta Lietuvai atsilaikyti, kokie iššūkiai ir dar nepatirta rizika laukia mūsų. Šiandien apie tai kalbame su turto valdymo įmonės JNVL vyriausia ekonomiste Indrė Genytė Pikčienė. Labą dieną. Labą dieną. Gerbiama Indrė, tai galbūt pradėkime bendrai nuo jūsų vertinimo, kaip Lietuvai kol kas sekasi atlaikyti šią pandemiją, kalbant apie tą ekonominį kontekstą, ar tai buvo vis dėlto didelis smūgis mūsų šalies ekonomikai, na, ar palyginti neblogai atsilaikėme kol kas. Vertinant visos Europos Sąjungos kontekste, Lietuva yra viena lengviausiai šitą pandemiją išgyvenusių valstybių ir tuo galime tikrai pasidžiaugti. Tam įtakos visų pirma turėjo mūsų atspari ekonominė struktūra. Esame nedaug nuo turizmo priklausoma valstybė ir tai mums šį kartą išėjo stipriai į naudą. O tuo tarpu tokios inertiškos veiklos kaip pramonė, transportas, statybų sektorius padėjo išlaikyti aktyvų ekonomikos pulsą tiek pernai, tiek šiemet. Ir šiemet apskritai mūsų eksportuotojai, gamintojai stebino ypač sparčia plėtra ir tiek kalbant apie pramonės produkcijos apimtis, tiek apie eksporto rodiklius. Ir tai tikrai džiugina, nes kuomet tokiai mažai atvirai ekonomikai pavyksta išlaikyti tvarų eksporto augimą, tai lemia, kad mes parduodami savo prekes ir paslaugas užsienyje vis daugiau ir daugiau parsivežame pinigų ir tai leidžia mums sėkmingai augti šalies viduje. Tiek kalbant apie atlyginimų kėlimą, tiek apie perkamąją galią, tiek ir apie į vidaus rinką orientuotas veiklas. Tad pandemija šitų tendencijų neiškraipė, tai buvo laikini trikdžiai, kuriuos išties Lietuvai pavyko labai sėkmingai įveikti. Ir dabar, nors ir stebime gąsdinančius skaičius, kalbant apie COVID atvejų skaičių ir mirtis, bet tai ekonomikai didelio smūgio nedaro ir tai yra gera žinia, kad na, su pandemija mes susigyvenome, tiesiog išmokome tokiomis aplinkybėmis veikti. Ir išlaikėme atsparumą, tad kažkokių reikšmingų jau pandemijos sąlygotų smūgių ekonomikai tikrai matyt tikėtis, na, kaip ir nereikėtų. Gerbiama Indrė, kaip būtų atlaikyti tą pandemijos smūgį, labai padėjo ir valdžios parama, verslo skatinimas individualiai dirbantiems skirta parama. Vis dėlto dabar tas kranelis yra užsukamas, kokia jūsų nuomonė tolimesnė ateitis? Ar na, galime tikėtis, galbūt kur kas blogesnės situacijos artimiausių metų, kuomet to palaikymo nebebus? Šiaip iš tiesų manau, kad viešoje erdvėje šiek tiek yra pervertinama valdžios parama, nes prisiminkime tiek per pirmą karantiną valdžios paramos priemonės buvo labai pavėlavusios ir verslai buvo priversti patys reaguoti į aplinkybes, ieškoti sėkmės receptų, tartis su savo partneriais, tiekėjais ir panašiai. Tiek ir antro karantino laikotarpiu, kuomet įvyko rinkimai ir vyko valdžios kaita, tai parama taipogi labai stipriai užvėlavo. Ir čia taipogi verslas savo lankstumu sugebėjo tiesiog atsispirti negandoms, iššūkiams ir smūgiams. Tad kažkokio labai reikšmingo išbandymo, kuomet bus atitrauktos paramos priemonės, matyti taipogi tikėtis nereikėtų ir tai pavyks mūsų verslams išgyventi pakankamai sklandžiai. Ypatingai, kad tų pamatinių ir svarbiausių sektorių finansinis atsparumas ir sveikata yra išties labai neblogi. O pažeidžiamesni sektoriai, kurie na, tiesiogiai nuo COVID pandemijos nukentėjo, jų vaidmuo Lietuvos ekonomikai yra menkas, nedidelis ir jeigu ir bus nukentėjusių, tai struktūriškai mūsų to bendro lokomotyvo nuo bėgių tikrai neišstums. Kalbant apie toliau sparčiai šuoliuojančią infliaciją, čia šiuo atveju ne tik mūsų šalyje, bet ir visame pasaulyje, ar tai yra didelis pavojus, ar jau reikėtų imtis kažkokių tai priemonių, na, ar šiuo atveju tiesiog stebėti tai kaip, na, savaime suprantama tam tikrą ciklą? Iš tikrųjų, kadangi
Tai ta infliacija, kaip jau pats ir minėjote, ne vien tik Lietuvoje stebima, o tai yra pasaulinė tendencija, kurią kaip šleifą paveldėjome dėl pernykštės pandemijos, nes natūralu, kuomet įvyksta įvairūs karantininiai ribojimai, ekonominė izolacija, išsibalansuoja tiekimo grandinės, žaliavų gavyba ir tam tikrų komponentų gamyba. Tad sumažėjus šių dalykų pasiūlai, natūralu, kad kainos pradeda labai sparčiai kilti, o susiformavus prekių deficitam, taipogi infliacija nėra yra neišvengiama. Tad tokios tendencijos vyrauja labai plačiu mastu įvairiose pasaulio kraštuose ir Lietuva čia tikrai neišskirtinė. Todėl tikėtis kažkokiais instrumentais suvaldyti tas tendencijas, na, matyt, būtų labai naivu. Ir ką reikia daryti, matyt, tiesiog išlaukti šitą laikotarpį, nes infliacijos aukšti tempai yra ne vien dėl to, kad tos kainos sparčiai kyla, bet ir dėl to, kad eilę metų jos praktiškai neaugo. Tad ta palyginamoji bazė yra labai žema. O šis smūgis, jisai praeis ir kitą met, jau antroji metų pusėje, matyt, po truputėlį situacija normalizuosis. Aišku, jeigu neįsibėgės kokie nors jau ir vidiniai daugiau mums, sakykime, jautrus procesai, bet čia jau toks mažai tikėtinas scenarijus ir žiūrėsime, kaip pavyks mums jo išvengti. Kalbant apie ekonomikos prognozes, na, bent jau iki birželio mėnesio vyravo itin optimistinės nuotaikos, vėliau jos keitėsi dėl kainų ir sąnaudų augimo. Kokį jūs matote šiuo atveju ateitį ir, na, mūsų šalies galbūt konkurencingumą bendrame kontekste? Taip, tai iš tikrųjų, jeigu kalbėtume apie infliaciją, tai jos tampa išties dideli. Tokios infliacijos mes nematėme nuo 2009 metų, bet šita situacija šiuo metu džiugina tuo, kad atlyginimų augimas yra spartesnis negu kainos kyla. Ir tai leidžia tikėtis ir leidžia, na, išties pasidžiaugti, kad infliacija mūsų perkamosios galios dar vis nevalgo, dar vis mūsų perkamoji galia didėja, nes atlyginimai, kaip minėjau, auga sparčiau. Ir tai padės matyti šitą pakankamai sudėtingą laikotarpį mums ištverti, nes išties, kaip matome, tiek viešajame, tiek privačiame sektoriuje ypač palankias darbo rinkos tendencijas, atlyginimo augimas yra dviženklis ir panašu, kad tai tęsis ir kitąmet, nes yra ypatingais tempais didinama mėnesinė minimali alga, bus keliami atlyginimai tiek viešojo sektoriaus tarnautojams, tiek mokytojams, gydytojams ir panašiai, o privačiame sektoriuje kylant ekonomikai jau kuris laikas labai stinga darbuotojų, tad veikia natūralūs rinkos dėsniai, kurie verčia darbdavius motyvuoti darbuotojus, pritraukti juos aukštesniais atlyginimais. Pati pandemija jau, kaip supratau ir kaip jūs jau buvote paminėjusi, nebėra toks didelis baubas verslininkams, jie kiek optimistiškiau žvelgia į ateitį. Jeigu lygintume su 2020 metų pavasariu, ar tiesa, kad dabar, na, nepaisant visų tų rodiklių ir šiuo atveju didžiausių skaičių sergamumo, verslininkai išlieka optimistiški, teisingai? Išties verslininkams matyti nerimą kelia ne pandemijos problemos, bet mano minėti disbalansai tarptautinėse žaliavų ir prekių rinkose, suskilinėjusios tiekimo grandinės. Kai kuriuose šalyse matome, didžiausios gamyklos yra stabdomos dėl komponentų trūkumo. Taipogi natūralu, kad visiems neramu dėl energetikos krizės, kurią šiuo metu išgyvena pasaulis ir sparčiai kylančių tiek dujų, tiek kitų energijos nešėjų kainų. Tai tokios aplinkybės natūralu, kad kelia įliejo daugiau nerimo mūsų verslininkams, nes jie jau buvo susigyvenę su pandemijos rizikomis, taipogi netgi atvėrė tam tikrų nišų trumpėjant tiekimo grandinėms. Bet akivaizdu, kad tie iššūkiai nesibaigia ir neapibrieštumo židinių rusenančių vis dar tikrai yra. Todėl ketvirtas ketvirtis panašu, kad bus vangesnis Lietuvos ekonomikai, na, bet kitąmet ekonomikos pulsas turėtų sugrįžti į įprastą ritmą ir toliau mūsų ekonomika turėtų sparčiai augti.
Kurie sektoriai šiuo atveju kelia didžiausią nerimą ir mes ten galime tikėtis didžiausių galbūt iššūkių? Na, nekilnojamo turto rinka vėl šiuo atveju tiek mūsų šalyje, tiek pasaulyje daug kalbų kelia apie tai, jog burbulas pūčiasi ir čia gali būti tam tikros pasekmės. Ar galėtumėte įvardinti dar kažkokias rytis ir dėl to paties nekilnojamo turto jūsų komentaras koks būtų? Taip, tai kalbant apie nekilnojamą į turtą, matyt, visi pastebėjome, kad pandemija tik suaktyvino šitą sektorių. Kalbant Lietuvos geografijoje, matome, kad nekilnojamo turto sandorių tiek būtų, tiek gyvenamųjų namų, tiek ir žemės sklypų srityse buvo mušami rekordai ir iš tiesų. Tam įtakos matyti turėjo tiek išaugusios gyventojų santaupos, tiek nerimas dėl infliacijos, nes, kaip žinia, kuomet perspektyvoje šis baubas išryškėja, tai visi susirūpina savo indėliuose laikomais pinigais ir bando juos įdarbinti, nes infliacija paprasčiausiai po truputėlį juos degina. Ir Lietuviai iš tiesų istoriškai labai mėgsta nekilnojamąjį turtą ir tai yra investicija numeris vienas pagal lietuvių pasirinkimus, prioritetus, į kuriuos jie stengiasi nukreipti savo lėšas. Tad nenustabu, kad ir šitomis aplinkybėmis nekilnojamo turto rinka buvo tas taikinys, į kurį nusitaikė tikrai matyti ne vienas. Vis dėlto, stebint įvairius rodiklius, kažkokių labai reikšmingų disbalansų kol kas vis dar nėra, bet rizikos tikrai padidėjusios, ypatingai didmiesčiuose, kurortuose matome, kad tos kainos jau pasiekusios neįtint varius lygius ir tą taipogi mato ir centrinis bankas, kuris jau ėmėsi tam tikrų priemonių, kad prigesintų šitą rinkos aktyvumą ir išvengtų tam tikrų matyt galimų perkaitimo rizikų. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį kiekvienam besirūpinančiam savo finansiniu saugumu ir stabilumu? Galbūt kažkokie tai kiti instrumentai, kuriuos investuoti reikėtų? Galų gale, kokia yra ta pagalvė, kokia pinigų suma turėtų būti, tai juodai dienai atidėta, galbūt netekus darbo arba darbingumo? Taip, tai iš tikrųjų asmeninių finansų ekspertai visada akcentuoja, kad minimaliai 3 mėnesių išlaidų suma, bet saugiau yra turėti apie pusmečio išlaidų vertės sumą, kaip tam tikrą finansinę pagalvę netekimo pajamų srauto atveju. Ir tai iš ties suteikė manevro laisvės netekus darbo, ieškant kažkokių alternatyvų ar tiesiog darant, keičiant profesinę kryptį. Tas yra tikrai naudinga, o kitas santaupas yra natūralu, kad prasminga tikrai nelaikyti indėliuose, o nukreipti į tam tikrus produktus, kurie generuotų gražą. Ir čia matyt konkretaus recepto nėra, nes tas receptas labai priklauso nuo tiek asmens finansinio išprusimo, tiek ir jo tolerancijos rizikai, tad reikėtų matyt vadovautis tą elementarią taisyklę ir nelaikyti visų kiaušinių vienoje pintinėje, rizikas išskaidyti ir pasieškoti produktų, kurie leistų būtent diversifikuoti ir išskaidžius riziką būtent iš investicijų gauti norimą gražą. Kągi, dėkuoju Jums už pokalbį ir atsakymus. Priminsiu, kad apie šalies ekonomiką ir pandemijos įtaką jai ateities perspektyvas ir rizikas kalbėjome su turto valdymo įmonės INVL vyriausia ekonomiste Indre Genyte Pikčiene. Trumpa pertrauka mūsų laidoje, netrukus grįšime kitomis temomis.